Jo. Labas rytas. Labą. Skaičiuojam dienas. Labas rytas. Šiandien bus 24 maudinių diena. Dabar kiekviena paskutinė diena eina. Paskutinis šiandien antradienis, paskutinis trečiadienis ir bus paskutinis savaitgalis. Tai paskutinis. Ir pirmadienis. Paskutinės dienos prisijungt lieka. Pjūklai nesurudyja dar? Rudyja. Reikėt gal uždarimo dieną atvežt, pabūkst. Eisim į akėtę kartu. Palydėt? Palydėt. Nenorisi į akėtę. Labas rytas. Sveiki. Naujas triukė. Aha. Kaip pabaigsi challenge'ą? Tada padarysi išpažinti, kaip nuo proseko pereiti prie ežero. Prosekas šiekas? O proseko kas yra? Putojantis labai skanus vynas, kuris labai gerai veža, bet ežeras veža dar labiau. Testuosim ledą, žiūrėsim kaip šiandien jis laiko. Nelaikys. Kas palaikys kamerą? Vilnius, žaliai ežerai. Į trečią dieną iš eilės, testuojam ledą. Vakar jis jau taškėjo. Šiandien jau jaučiu bus nekad, jau vanduo eina. Ne, jau viskas lūžta. Nu jau ką. Kutik. Dar vis laiko. Bet jau viskas, jau baisu. Nu jau šiandien viskas, jau nebe pastovėsi kaip vakar užvakar. Jau jis labai traška. Aišku, tos lietus davė savo. Nieko, bet dar turime eketę. Įbrisim ir įnersim. Maudinių 24 diena. Su drabužiais vienas lys. Nu geras. Taigi nusirengt galėjai. 24 diena. Kasdieną neriam, ledus tirpdom. Dar turim ledo, nėra taip viskas blogai. Kas turi komentarų? Kas komentuoja pas mus? Kas geriausia komentuoja? Valentinas. Aš tyliu. Kviečiam rytoj čia į eketę prie žaliųjų, kol dar visiškai ledas neištirpo. Vėja nėra šiandien. Šilta, pavasaris tikras. Yra dienos. Yra dienos. Kaip atvažiuoti, nėra mašinos? Važiuoju pro Lazdynus, galiu paimti ką nors. Iš kur važiuoji? Iš Pabu, galiu paimti. Aš pagalvojau, kad aš iš tikrųjų žiemą daugiau maudusi negu vasarą. Pavėlavo truputį. Ežeras atidarytas visą parą. Bet dabar daug dėmesio gausiu iš to. Nu, smagu. Buvo tas porą dienų eiti. Buvau šygęs. Tai buvau labai pasilgęs, tai šiandien labai laukiau ir dabar iki galo jau niekur nebeišvyksiu. Kai finišuosiu. Draugė, paskubėk. O kur čia ją žiūrėt? Tai kur? Nematau. O kur čia žiūrėti ją? Tai čia. Nu, tai čia su galva reikia dabar ne? Tai taip. Kai pavėluoji, būna labai daug dėmesio. Šiandien bandysiu kaip Simonas. Per ledkalnio. Labas rytas. Labą rytą. Galvojam dviese, ramiai. Jo. Tyliai, be kamerų. Žinau, kad dėl tu taip ilgai maudaisi ir taip smagiai, nes turi GoPro rankos. Iki. Iki. Iki rytojus, rytoj. 9 čia, kaip ir šiandien. Kaip ir vakar, kaip ir rytoj. Kada rytoj? 9. Šiandien Rimantas bėgs. Iškausiu trasos. 16 km reikia čia kažkur surinkt. Kas naujokai dar nesimaudė ir bėgsit bėgime, tai teikit bent kartą pasimėgint, pasimaudyt. Vasario 16, 16 km bėgimas. Jau šį šeštadienį, sekmadienį. Vėl supainiau dieną. Kada bėgimas bus? Pats nepasakiau šeštadienį. Sekmadienį. 6 ir 16 km. Registracija yra nuoroda.
10:36, prie mikrofono aš Edvardas Kubilius ir bent jau dalis jūsų tikrai kur nors matė ar girdėjo apie vadinamąjį ruonių iššūkį, kai sveiką gyvenimo būdą propaguojantys žmonės 30 dienų maudosi šią žiemą ežeruose ar jūroje, kiek dienų jau maudytasi ir kaip sekasi apskritai įgyvendinti šį iššūkį, mums papasako Sveikuolių sąjungos prezidentas Simonas Dailidė. Labas rytas, Simonas. Labas rytas, labas Šiandien diena. Jau maudytas. Jau maudymas. Kelinta diena. Ką tik iš ežero grįžau. Šiandien 24 maudynių diena.